Mes esam pakankamai unikalioje vietoje, tai yra pirmoji Baltijos šalyse, net ne Lietuvoje, kanalinio polikarbonato gamykla, kurią mes įkūrėme bukvaliai prieš 3 ar 4 mėnesius, bet reikia suprasti, kad tas procesas vyko beveik 2 metus. Kanalinio polikarbonato plokštės čia gaminamos ekstruzijos būdu, tai yra liejant pro profiliuojamą plyšį. Šios plokštės keliaus pas klientus Lietuvoje ir kitur Europoje. Jomis bus dengiami šiltnamiai, stoginės, daromos sienelės ar vartai. Prie tos linijos, kurią apžiūrėsime, jinai yra 60 metrų ilgio ir sveria beveik 70 tonų, dirba tik tai 2 žmonės tuo metu, kai yra jau įdirbtas procesas. Tai yra pilnai automatinė, pilnai uždara, labai saugi technologija ir kas yra svarbu, kad mes niekada nepagaminame išmestinio plastiko. Tai yra plastikas, kuris pagaminamas, yra arba parduodamas klientui ir jeigu jisai, tarkim, yra neatitinkantis standartų, mes jį galime sunaudoti vėl. Todėl nei 1 kilogramo plastiko mes neišmetam, nes tai yra mūsų vertybė. Atliekų nepaliekanti ir automatizuota gamybos linija per parą pagamina maždaug 7 tonas plastiko plokščių. Jos nebijo lietaus ar krušos. Iš dalies tai yra tam tikra komercinė paslaptis, bet galiu apibrėžti ribas, kad kaina svyruoja nuo 2,5 iki 3 milijonų eurų už pačią liniją, plus, aišku, reikia papildomų įrenginių, tokių kaip elektrą atvesti, vandenį atvesti ir visi kiti dalykai, tai bendra investicija turėtų sudaryti šiek tiek daugiau negu 3 milijonus eurų. Siūlyčiau pradėti nuo pat pradžios, nuo šiuo atveju, nuo tos linijos pusės, kur pati pradžia, kur granulė pradeda virsti tuo, iš ko po to išeis polikarbonato. Tai prašau. Tiesa, prieš paleidžiant itališką gamybos liniją, ją reikėjo sukalibruoti. Covidas įvedė tai, kad italai negalėjo atvažiuoti, jie negalėjo atvažiuoti mums paleisti, todėl buvo pripirkta planšečių, powerbankų ir prie kiekvieno įrenginio stovėjo po planšetę, po mūsų žmogų ir italai po biškį aiškino. Ir jeigu pasakysiu paslaptį, kada aš pasakiau italam, kad mums reikia tai pasileisti, italai sako, neįmanoma. Taip nebūna. Aš sakau, mes padarysim. Ir mes pasileidom. Taip, tas kainavo brangiai, bet galiu pasakyti, jog mano komanda išmoko tikriausiai daugiau, negu jie būtų išmokę su italais, nes jie patys viską darė. Paleidžiant gamybos liniją, buvo pagaminta 50 tonų broko. Jis, kaip ir ateityje pagaminti netenkinančios kokybės lakštai, bus susmulkintas ir vėl panaudotas gamyboje. Tad gamybos linijoje perdirbama 100% jos sukuriamų atliekų. Čia jūs galite matyti, yra toks lapas, kuris mes, pavyzdžiui, vakar pagaminame, jisai neatitiko standartų, mes jį sumalėme ir šitos granulės vėl bus panaudojamas antrinė. Todėl tai aiškiai parodo, ant kiek tas plastikas yra naudinga mums perdirbti ir tai yra mūsų pinigai, kuriuos mes naudojame tam, kad pagaminti naują lapą. Gamyba prasideda nuo polikarbonato granulių. Jos bus įsruktos į lydantį įrenginį. Iš tiesų mes perkame jau pagamintą granulę iš granulių gamintojų, tai yra didelių cheminių gamyklų, kurios atvažiuoja pas mus supakuotas tokiais maišais po 1000 kilogramų. Ir viskas, ką mes padarome, iš esmės, tai yra tai, kad mes šitai granuliai suteikiame polikarbonato formą. Kaitinamos plastiko granulės palengva tampa mase, iš kurios bus formuojamos plokštės. Bet kaip jūs matote, tai yra visiškai uždara, nei kvapo, nei dūmų mes neturime. Stumimo būdu jau šitam vadinamam šneke prie 270 temperatūros po truputį virsta ta masė, iš kurios mes pagaminame polikarbonato lakštą. Naudojami šiltnamiuose ar vietoje stogo tokie lakštai netrukus sutrūkinėtų dėl saulės poveikio, todėl jie yra dengiami specialiu nuo ultravioletinių spindulių apsaugančių sluoksnių. Nes jeigu, pavyzdžiui, žmogus įsigijo lapą ir po 2 metų jisai pagaltonavo, reiškia, kad nėra panaudota ultravioleto technologija. Mesgi tą naudojame, nes, kaip ir minėjau, mums yra pakankamai aukšti standartai, kuriuos patys išsikėlėm. Tai yra dar vienas pakankamai unikalus dalykas šitoje linijoje. Skystas plastikas formuojamas atšaldytomis galvutėmis. Jas šaldantis vanduo atvėsinamas aušintuve ir keliauja nuolatiniu ciklu. Todėl vandens nereikia keisti ir jo gamyboje sunaudojama itin mažai. Jūs galite pastebėti, kad va čia plastikas dar yra
tarkim tai, plastelino fizikinių būklių, o jeigu jūs praeisite toliau, jūs aiškiai pamatysite, kad mes jau turime plastiko lapą. Iš tiesų tai yra totaliai unikalu, ant kiek linija dirba automatiniu būdu, ant kiek tas procesas atrodo paprastas. Taip, iš tiesų valdyti tą procesą nėra taip paprasta ir operatoriai tikrai mokėsi labai daug. Aš manau, iki 3 mėnesių mūsų operatoriai paleido Italijoje pas gamintoją, kad tą išmokti. Kas 2 valandas, nestabdant gamybos linijos, imamas gaminio mėginys, tikrinama jo kokybė. Tikrinam svorį, lakšto svorį, lakšto storį, lakšto geometriją, lakšto optinės fizinės savybės, UV sluoksnio storį, kad plastikas galėtų išlaikyti ten 20-30 metų nedegradavus. Plastikas tada, kada jisai sukietėja, jisai yra per standus ir jis gali lūžti. Ir tam yra numatyta technologinis dalykas, kad plastikas įeina į mūsų vadinamą orkaitę. Jis vėl yra pašildomas iki tam tikros temperatūros ir jau kada plastikas išeina iš orkaitės, tai vadinamos, jis jau yra būtent toks, koks jis ir turi būti. Tai yra, jisai yra kietas, bet tuo pačiu ir plastiškas. Plastikas apdengiamas apsaugančia plėvele. Gamybos procesas beveik baigtas. Ir iškart yra atsarginiai rulonai. Pavyzdžiui, šitie baigėsi, tu uždėjai tuos 2, tada tuos 2 pakeitė. Tai yra, viskas yra sugalvota taip, kad tas procesas niekada nesustotų, nes pagal idėją tu turi dirbti 24/7, tai yra nesustojant. Reikiamo ilgio plokštės atpjaunamos laikantis svarbaus gamybos principo, jo nestabdant. Štai mes matome pirmieji lietuviški polikarbonato lakštai. Tai nuo tos granulės, kurią jūs matėte mano rankose, iki lapo gamybos procese užtrunka maždaug apie 3 minutės. Nuo ten iki čia. Gaminys baigtas. Belieka jį nukelti ir supakuoti kelionį. Aš su savo komanda daug metų prekiavau polikarbonatų, kurį mes pirkdavom iš Izraelio, iš Vokietijos, iš Anglijos, atveždavome į Lietuvą ir pardavinėdavome čia Lietuvos vartotojams. Tai poreikis augo mūsų įmonė ir mums buvo tikrai didelė nuostaba, kada mes pradėjom gilintis jau taip pakankamai detaliai, kad nėra tokios gamyklos Lenkijoje, nėra Baltijos šalyse ir tai padarė tam tikrą unikalią galimybę mums pasinaudoti geografiniu laimėjimu. Pažangi gamybos technologija verčia pažvelgti į plastiko gamybą kitu kampu. Nėra jokių dujų ar kitų dalykų, kas galėtų atrodyti, nes labai dažnai yra gaji nuomonė, kad gaminant plastiką veržys dūmai, garai ir taip toliau. Nieko gyvo. Tai yra visiškai uždaras, visiškai saugus procesas. Tai mūsų linija pagal garso standartus, kvapus galėtų stovėti Vokiečių gatvėje ir jinai atitiktų visus taršos standartus. Mes turime tikrai tą problemą, kad šiai dienai reikia vėsintis ir, pavyzdžiui, mūsų partneriai, su kuriais mes anksčiau dirbdome iš Izraelio, jie turi labai daug linijų, nes Izraelis yra vieni didžiausių plastiko gamintojai būtent šito pasaulyje. Tai iš esmės pas juos per karščius, tai ten visai sunku, visai. Įmonės planuose antra gamybos linija. Ji gamins monolitinį, tai yra skaidrų plastiką. Toks pastaruoju metu, pavyzdžiui, naudojamas prie parduotuvių kasų, atskiriant kasininkus nuo pirkėjų. Mūsų yra planas įsigyti antrą liniją ir gaminti dar papildomų produktų, nes, sakau, mūsų geografija leidžia būti pakankamai unikaliems, nes tikrai yra linijų, kurios yra pigesnės, paprastesnės, bet mūsų užduotis buvo būtent turėti topą, turėti premiumą, nes mes ir gaminsim premium produktą. Mes nesame tie, kurie norėtų pasakyti, kad, pavyzdžiui, čia iš Lietuvos produktas bus kažkoks pigesnis. Ne, mes sakome paprastai, taip, tai Lietuvoje pagamintas polikarbonatas, bet jis atitinka visus standartus vokiečių, žydų, anglų ir visų kitų topinių gamintojų.